Na ką, sveiki čia visi. Šiandien su jumis esu ir vėl aš velnės. Na, ne velnės, bet kažkas panašaus. Na, su jumis ir vėl aš Čikraftas, kaip ir suprantat. Na ir vėl žaidžiame GTA 5. Na ir sveikinu visus su Halloween'u, kas švenčiat, kas ne. Ir kas čia? Ai, nori mus pasamdyti kažkoks prezidentas motociklo klubo. Tai, jo, kai mat, šita mašina yra iš praeito, kaip ir Halloween'o DLC. Tai... Dabar ją vėl galite nusipirkti, jeigu norit. Na ir jeigu nusipirksit, ją galėsite ir parduoti, ir tada visą laikinai bus šopė jums. Bet jo, aš ją turiu iš praeito DLC. Na ir iš tikrųjų, ką dar norėčiau greitai pažiūrėti, kas naujo atsirado per šį DLC, nes aš kaip ir nežinau iš tikrųjų. Tai galim nueiti, kiek žinau, atsirado motociklas, aš tik tais nežinau, kaip jie atrodo. Tai Part of Bikers, tai šitas buvo tiesiog pridėtas kaip Biker DLC. Jisai kainuoja 300 tūkstančių ir ką jisai turi? Nežinau, tokį įdomų priekį. What the fuck? Kas čia? Kai nesikėtro... Ta pasipė... 2 milijonai, what? What? Aš apie šitą motociklą biškelį skaičiau, bet jisai nėra greitas. Ir dar nėra aišku, ar jisai nedings žaidimo, kai, ką žinau, praeis Halloween'as. Nes... O, dėm, žinau, kad aš nesu ant tiek turtingas. Nu, turiu 5 limonus, bet man gaila, iš tikrųjų, 2 milijonus išleist ant motociklo, su kuriuo pavažinėsiu tik tais 2 kartus. Ir po to jis visą laik stovės garaže. Ok, turim nuolaidą. Žiūrėkit, iš tikrųjų, gali būti, kad šitą nusipirksim, nes dabar yra nuolaida. Žiūrėkit, viskam nuolaidos. Tai gerai paskubėkit, kol... Ok, šitas. Nežinau, šitas pumpa panaikintas, man atrodo, vėl. Iš Valentino update'o. Tai 20 kiek pigiai. Žmonės, žiūrėkit, galit nusipirkti, jeigu turi dabar pinigų šiek tiek. Tai, manau, pats laikas nusipirkti būtų. Žinokit, šitą aš turbūt nusipirksiu. Nežinau, kokios spalvos, pasimsim geltoną. Gerai, nusipirkom vieną motociklą, iš tikrųjų, nes jisai dabar daug pigesnis, tai... Už tą pačią kainą, ta prasme, kai aš jį visiškai užtininguosiu, išeis tiek pat, kiek nusipirkti man paprastą motociklą, tai sutaupysim nemažai pinigų, apie 300 tūkstančių. Na, kas dar, galim pažiūrėti, kas čia, dviračiai, neįdomu. Valtys. Iš tikrųjų, ne vienos valtys neturiu. Bet nežinau, ar apsimoka pirkti, nes jos gana brangios. Jeigu tu savo limonas viršum. Tag. Limonas, nors jinai tokia lėta. Šitą jau čia dingti geriausia. Nu, ta prasme, nėra gal greičiausia, nes šitas irgi visai nieko, bet mums tokių kaip ir nereikia, kas čia gera lėktų. 7 limonai vietoj 10. Nu, šitas tikrai nėra visiškai vertas tokios savo kainos. Niekada nepirkčiau šito limono, nebent būčiau čiteris ir ten turėčiau milijardus pinigų prisičytinęs. Jo, be to, kas turėjo sučytintus pinigus, buvo panaikinti visi pinigai iš akauntų, tai kaip mat legit, pas mane viskas liko dar. Tai, na, kaip ir viską apžiūrėjom. Nu, dabar ką padarysim, išlipsim iš tos mašinos, kai keista garsas kleidžia. Ir pabandysim, pasižiūrėsim, kiek turim narkotikų, nes aš iš tikrųjų vieną, kaip ir pradaviau vieną partiją, dabar galbūt pasigaminę naują. Na, nežodžiu, nesu tikras, to išsiaiškinsim. Piškėlį ilgai krauna, tai užeinam vidun ir produkt beveik pilnas, kai man beveik pilnas, čia dirba čiaveliai. Kas? Aš galėjau kalbėti su jo? Ai, ne, man rodė tiesiog prie kompų praeiti. Tai šita kaukė, kiek žinau, irgi yra laikina, tai sumokė beveik 30 tūkstančių. Tai, jo, manau, dings kažkada. Ir tu čia gamini lėlės, viskas normaliai. Na, manau, iš tikrųjų, galim bandyti parduoti, nors ir nėra visiškai pilna, bet... Gerai, prisijungiam prie kombo. Bikeriai, best pasvardas ir, gerai, kaip mes galim, sell stock. Galim parduoti... Čia šitas, kiek suprantu, būtų arčiau. Ta prasme, lengviau parduot, bet gausime labai mažai pinigų. Ir šitas būtų kažkur toliau ir didesnė rizika. Jo, gali reikėti kelių mašinų. Aš, aišku, esu vienas pats sesijoj. Nu, palaukit, iš tikrųjų, galim pažiūrėti, gal turim kažką drauguose. Palauk. Pasižiūrim. Na, iš draugų nemanau, ar turim, bet aš galiu pabandyti galbūt pasikviest kažką. Nu, tarkim, nearby. Nu, pasikviečiu. Pažiūrėsim, galbūt kažkas ateis pas mus. Ir kas čia dar, aš tikrųjų nesu taip detaliai viską apžiūrėjęs, kas čia gera yra. What? Kaip, palaukit. Nenorėjau rodysiu pirštu, bet aš negaliu išjungti dabar first person. Bet kaip, žiūrėkit, dabar viskas taip, ką žinau, gana švieso, kai perinė į first person, viskas taip geltonam pasidaro. Kok tu gal pasportuok, pavalgyk, žmogau, what the fuck?
Čia, nu, kaip mat, darbas vyksta, kaip visada viskas normaliai. Nu, bet panašu, kad nieks neprisidžiavino pas mūsų, tai... Iš tikrųjų, su randomais gal ir nėra labai gerai vykdyta. Pradės trolint, sunaikins mūsų... kaip ir dalykus. Na, žodžiu, man šitas kaip ir iš vis nekainavo, nes, kaip suprantat, aš galiu... tas medžiagas, iš kurių gaminu, galiu pasivokti ir man tai nekainuoja jokių pinigų. Tai jeigu aš ir prarašiau, nebūtų labai didelis nuostolis, nes šitas iš tikrųjų gana greit pagamino tos 400 gabalų. Gerai, turim lėktuvus, tai mums reikės su lėktuvais, kaip matot, varyt. Okei, okay, aš jau, kaip pardavinėjau pirmą kartą, man buvo ta pati misija, tai reikės su trejais lėktuvais praskristi pro tam tikrą skaičių checkpointų. Too late. Jau kaip man, galbūt ir yra draugiškas žmogus, bet galbūt rolina. Eik, savo šitą mašiną taip nesiekia driftina. Tai, nežinau, bandau važiuoti jaučiu prie mūsų lėktuvo čia. Na, tai štai beveik atvažiavome. Iš tikrųjų, tas čivelis netgi prašo mūsų, kad mes jam padėtume paskui įvykdyti šitą pardavimą. Tai, mat, va, turėsim pakilti nuo vandens, bet šitie lėktuvai yra unikalūs, nes jie gali pakilti ir nuo žemės, kai mat, turi ratukus. Bet su jais galim pakilti ir nuo vandens. Na ir, kai mat, turėsim skrist žemai žemės, kad mūsų nepastebėtų mentai. Nes jeigu gaudo mentai, tai mes negalim nieko parduoti. Prieš tai mūsų pirmas lėktuvas, važiuojam į vandenį. Ir jeigu paspausim garaidę, kaip matote, kiniai sulenda į vidų, nežinau, ar pasibėjot. Gerai, kilam į viršų, bandome čia pakilti. Gerai, fly low as possible to avoid detection by the caps. Gerai, pažiūrėsim, kur man reiks skristi, man atrodo, į kitą vietą. Jo, šį kartą checkpoint yra kita vieta. Ai, mums reikia tiesiog apskristi ratą, šį grįžtą pritau į vandenį jau. Tai tiesiog skrisim aplinkui, ne, Jesus Christ, tikiuos neuždrošiu lėktuvą. Tai kas yra geras dalykas šitame, tarkim, jeigu sunaikintų mano kitus du lėktuvus, tai aš neprarasčiau visko, kaip ir, na, visų savo pinigų, tai prarasčiau tik tais tiek, kiek sunaikino medžiagų, o tas, kurias pristatyčiau, už tas gaučiau kaip ir atlygį. Na tai ką, skrendam, o kai dar parankupino, iš tikrųjų dabar tik pastebėjau, 180 rankas, neblogai. Na ir štai horizonte galim matyti raudonus dūmus, kur mums reikės išmest savo krovinį iš tikrųjų. Tai turim 5 dėžės šitame lėktuve, na ir dar 10 kitose dviejose. Tai kiekvienam lėktuve po 5 dėžės ir turim pusę valandos viskam prisidyti. Štai kaip mat laivas turbūt ir paims mūsų prekes, tai tiesiog skrendam pro čia ir iš tikrųjų žiūriu, man patinka toks dalykas, kad tiesiog skrendi, išmeti ir jisai su parašiutu nusileidžia ten žemyn. Gerai, dabar aš pabandysiu pakilti šiek tiek aukščiau. Turėtų pradėti rodyti, kad mane gali pradėti gauti policija. Jo, kad man, aš esu per aukštai ir jeigu ilgiau skryščiau, man pradėtų gauti policija, tai... Jo, na, manau, to nedarysim, tai gal liko dar keletas pristatymų, dar 4 su šituo lėktuvu, ir tada reikės grįžti iki ten ir pasimti kitus du likusius. Na, taigi man pristatėm 5 užsakymus ir grįžom prie savo lėktuvų, tai pabandysim nusileisti kartą į vandenį, galbūt to ant paplūdino. Reikia tai nenudaužti stulpų ir aš paliečiau vieną netgi gražiai. Ir išsikrovė tekstūros tik tais dabar. Na ir nusileidom, tai ką, liko dar du lėktuvai. Nežinau, ar užteks netgi laiko man viskam pristatyti, bet kol kas sekas gana neblogai ir nieks kaip ir netrukdo, tai na, tas yra labai geras ženklas. Žinot ką, aš noriu parizikuoti ir pabandysiu šitą lėktuvą praskristi per šitą tunelį. Ten važiuoja tas čivelis, kuriam mes ruošiamės padėti po to, bet... Nežinau, ar man pavyks, bet aš pabandyti noriu labai. Tai skrendam į vidų. Kadangi nenorėjau skristi aplinkui karinę bazę, o jeigu aš važiuočiau per karinę bazę, mane pradėtų gaudyti mentai. Eik tu savo, what the fuck. Jisai nematė, bet jisai būtų jaučiu toks, what the fuck, dude. O, čia buvo gerai, nes... Hydra, what? What? Hydra. Kur tu skrendi? Ten yra ne Hydra, ten yra lazeris, bet ten yra bota vairuojamas, tai... Gerai, kad nepraskridom per karinę bazę, būtų iškart būtų nuėmę nuo vaizdo šitą Hydra lazeris. Atsiprašau, aš maišau jos, bet jo, štai atskridom iki dar vieno checkpointo, galima sakyti taip. Tai išmesim 6 dropą, taip galima sakyti. Na ir liko dar 4 su šituo lėktuvu ir tada dar 5 su paskutiniu. Užsikabinau už lėktuvo sparno, bet aš nesusprogau, tai... Manau, galėsim dar kartą pakilti, labai tikiuos, nes aš visai norėčiau pristatyti su šito lėktuvu dar du krovinius ir dar grįžti su jo iki trečiojo lėktuvo. Nesunaikinamas. Na, man iš tikrųjų biškelį neramu, nes liko mažiau negu 10 minučių.
O kaip pamenat, pradžioje turėjom 30, padariau 2 pristatymus, na, su 2 lėktuvais pilnai viską išmėtėm ir liko mažiau negu 10, gali būt, kad pritrūks kelių sekundžių grinai, kad pristatyčiau viską, tai man reikia tikrai paskubėti ir leidžiamės šį čia. Gerai, aš nenoriu susprokti ir nenoriu fucking nuvažiuoti per toli, tai šoku laukan iš lėktuvo, nukrentu su veidiniu, what the fuck čia sparnas. Gerai, paskubėk velnios. Ok, nežinau, čia kažkaip išsitrauks tą lėktuvą, ne mano bėdos. Tai, ką, skrinam su paskutiniu, liko 9 minutės tik tais viską praskris, tikiuos, kad checkpointai bus arčiau negu buvo prieiti, bet manau, kad reikės skris grinai tą pačią pusę taip pat toli, tai nežinau, kaip čia paeis. Na kažtai ir paskutinis pristatymas, tas čivelis netgi palyvino, tai gaila negalėsim jam padėti. Bet kaip ir liko paskutinis pristatymas, tai užsidirbsim nepilnai 400 tūkstančių, na o pardavus pilną sandėlį užsidirbi 420 tūkstančių, jeigu pasirinkai va tą sunkesnį pardavimą. Tai jeigu pardavinėjat tokius didelius kiekius, tai geriausia būtų parduot 3, nes būtumėt padarę viską per, ką žinau, 5 minutės, nes man vat nereikėtų grįžti atgal, tai per kokias 7, na, tarkim 7 minutės grubiai paėmus, būtumėt įvykdę šitą misiją, tai daug greičiau, negu aš įvykdžiau, bet still gana gerai, nes užsidirbome 400 tūkstančių, tai ką žinau, dabar skrisim turbūt į šitą vat mūsų bazę ir pabandysim patiuninguot tą naują motociklą, kurį nusipirkom, na, kiek suprantu, turėtų būti greičiausia šitam žaidime. Na, iš tikrųjų nusileidau ir pasikviečiau šitą motociklą štai čia ir jūs tik pažiūrėkit, kokiu greičiu jisai bėgėjęs ir jisai visiškai nėra tobulintas dar. Ta prasme, jisai tai greitai įsibėgėja. Man atrodo, nei vienas aparatas šitam žaidime nesibėgėja taip greitai ir jisai stabdo tikrai nesveikai. Ta prasme, jisai iškart sustojo. Ne, tik tais aišku, labai ratai prasisuka ir panašiai, bet nieko tokio. Turim šviesas. Na, priekis man labai gražus, galas toks įdomus, nes čia yra toks kaip drag baikas, tai kas nežino, kas yra drag lenktynės, tai tiesiog lenktynės tiesiu keliu tokiu. Ir jie ten kaip ir svarbiausias yra greitas, ne valdymas, ne kažkas tokio, bet tiesiog greitas. Ir aišku, acceleration'as, nes dažniausiai drag lenktynės nebūna labai ilgos, trasa nebūna labai ilga, na tai ką, grįžtam greitai į savo garažą ir ten kaip ir pakitimų, man atrodo, daugiau nieko nėra nuo praeito epizodo, tai bandysim jį paturbinti greitai ir pažiūrėt, ką gero galim išgauti iš šito mažulio, nes aš kaip ir nežinau, kokius upgrade'us jam galima užmesti. Na, dabar prasme, ten variklio ir panašiai, tai čia viskas aišku, bet visa kita tai tiksliai nežinau. Gerai, tik jos galime važiuoti vidun, na, štai esam vidui. Ir turėtų tai pakrauti, na ir štai esam vidui, gerai, na, jis pilnas garažas motociklų. Gerai, galėtume jį tik jos dabar paturbint. Ok, R raidę paspaudėm ir važiuojam į garažą. Tai pažiūrėsim, ką galim jam užmest gerą. Gerai, armors, aišku, čia padarysim viską kaip normaliai, kaip ir pagrindiniam motociklui. Ir kas čia, fairings? Oh, turim tokius ir turim štai tokius. Nežinau, man iš tikrųjų šitie gražiausi, nebereikalo ir brangiausi. Gerai, pagrindinis yra štai toks ir galim užmest. Šitas, kur viską uždengia, tai man negražu, tai šito iš vis nekeisim. Gerai, buvo fuel tanks, ok, vadinas. Labai keistai čia viskas, bet paskutinis atrodo geriausiai, bent jau man. Engine, pagerinam engine, exhaust. Gerai, išmetamasis vamzdis, pirmasis yra tiesiog čia pat prie kojos. Dvigubas. Carbon arba... Ne, manau, carbon geriausiai atrodo, tai išmėsim carbon. Gerai, ką čia turim? Gal turim kažką naujo? O, Halloween'o. Not bad. Čia turbūt nieko naujo. Eik, savo cancer. Ja, užsidėsiu šitą, nes niekur nesu to naudojęs. Gerai, lights, aišku, headlights, xeonai. Tada neonų negalima užmest, gaila. Livery, ok, livery galim, oik tu savo. Iš to prasme net nieko nebereikėtų keisti mums, jeigu šitą užsimestume liepsnes, bet pažiūrėsim, kokių dar turim liepsnų. Oik tu savo, oi to to, fuck, kaip medinis mocas. Dude. Čia toks labai
Gana įdomių iš tikrųjų yra. Toksai kaip karinis. Bet man šitas labai gražus. Iš tikrųjų, bet manau, kad gana nuvalkytas jau, bet gražus. Šitas mėlynas irgi visai nieko. Šitas atrodo labai unikaliai iš tikrųjų. Tai aš turbūt užsimesiu štai šitą. Ir gerai, čia. Ai, kai čia šitą negalim pakeisti, yra spray. Chrominis, va. Nu, chrominį, jeigu užmetam, tada jau nieks nesikeičia. Tai čia įdėsim metalinę kažkokią spalvą. Tokia gana šviesa, iš tikrųjų reikia dėti, kad matytųsi. Normaliai. Okay, aišku, pas mane ateina visą laiką. A, tavo, šiaip iš tikrųjų geltona tokia, manau, geriausiai atrodo. Ne, galbūt kokia raudona dar neblogai atrodo, bet pas mane labai daug raudonų mašinų, tai... Wow. Damn. Tokia irgi neblogai. Na, žodžiu, nežinau, kol kas jaučiu paliksiu tokia, kokia yra. Gerai, šitos negalime netgi keisti. O sekundarį turbūt irgi kol kas nekeisiu, nes irgi netiks šitam paintjobui. Galbūt kažkada ateity pasikeisim paintjobą. Gerai, jau ištaškim nemažai pinigų. Ratai. Front wheel, na, priekinis ratas. Gerai, man reikėtų chrominius, man atrodo, galima dažyti, jeigu neklystu. O gal ir negalima chrominį dažyti? Aš dabar nesu tikras, plakat. Jeigu aš pasirinkčiau wheel curl, how custom wheels. Stok. Stokit, man atrodo, jo, stokinius galima dažyti. Gerai, tik tais nežinau dabar kokį užmesim ratą. Turbūt snowflake'us čia, o gale... O gale užmesim irgi turbūt snowflake'us, jeigu bus. Jo, yra snowflake'ai, tai užmesim snowflake'us, na ir tada galime juos perdažyti, wheel color. Nežinau, kokią dėt, kad tiktų. Šiaip tokia oranžinė visai tinka. Bright orange, tamsi oranžinė. Bright orange, manau, visą tokią oranžinę darysim. Tire design, kažkai, custom tires. Kažką pakeičia, užmeta gale, užrašą, užmesim, why not. Tada tires enchantments, bulletproof, aišku. Tire smoke'as. Orange turbūt. Nežinau, kažkokią labai oranžinę pasidarysiu šitą motociklą oranžinį. Na ir kaip ir viskas, manau. Ir galim išvažiuoti, labai daug kažkokių opšinų neturi šitas motociklas, bet... Taip, pažiūrėsim, kaip jisai dabar bėgėjas. Gerai, išvažiuojam iš garažo. Ir na kągi. Wow. Ok, iš tikrųjų not bad. Šį čia galbūt aš nešoksiu, nes aš nuskrisiu į vandenį, bet šį čia galim pabandyti. Gerai, čia reikia neužsimušti. Nežinau, stuntinimui gal ir nėra labai geras motas, aš tokia neužsimušiau labai gerai. Bet šiaip paskraidyti, iš tikrųjų su jo galbūt bus visai įdomu ir galbūt palenktyniauti netgi galėsim. Normaliai. Nes tikras, bet išsiaiškinsim. Kaip jisai įveiks posūkius ir visą kitą. Na, bet panašu, kad valdosi tikrai neblogai, kol turi sukibimą normalų. Su žeme, na, tarkim, at... Jeigu dar pasilenkčiau, tai... Nežinau, šiaip visai man nieko šitas motociklas, gana gerai valdos. Čia nepais peršokti. Uiii! Jesus Christ, ką aš darau su savo kūnu. Jesus, kavelinės, biškeliai raminkis. Na tai ką, hebrytai, iš tikrųjų šiam video bus tiek. Didelis dėkui, kad žiūrėjot. Ir aišku, jeigu patiko, nepamirškit like, bei subscribe, jeigu norite daugiau kažko panašaus. Na ir ką, tada šiam kartui sakau tiek ir iki kito karto. Ate.